Sveiki, mėly apologetika.lt laidos klausytojai. Čia Laurynas Jacevičius, laidos kūrėjas ir vedėjas. Ir šiandien, kaip ir visada, bandysime kelti tikrus klausimus ir ieškoti juos tikrų atsakymų. Šioje laidoje stengiamės suteikti erdvės civilizuotoms diskusijoms, kartais tarp krikščionių ir nekrikščionių, o kartais aptarti kontroversiškus klausimus tarp pačių tikinčiųjų. Kas šiandien ir vyks, kadangi klausimas yra tikrai vertas aptarimo, tikiuosi jums įdomus, tikrai įdomus ir man, kadangi Biblija arba šventasis raštas yra svarbiausia krikščionims knyga, bet ką tai reiškia, ar tai yra viena knyga, ar tai yra daugiau dokumentų, mes apie tai šiandien kalbėsim. Tai yra svarbiausias dokumentų rinkinys, šventraštis patiems krikščionims, tačiau jis dažnai yra pakankamai sunkiai suprantamas, apie jį yra mažai žinoma. Ir kaip man vienas pažįstamas yra sakęs arba klausęs, ar Biblija yra pasakų knyga. Ir aš turėjau pabandyti jam atsakyti. Aišku, šiandienos svečias, mano draugas ir Vilniaus Tarptautinės bažnyčios pastorius bei buvęs LCC Tarptautinio universiteto dėstytojas, studijavęs taip pat ir Dalaso teologinėje seminarijoje bei Birmingemo universitete, kur įgijo Biblinių studijų daktaro laipsnį. Matthew Steinfeldas žino žymiai daugiau apie tai, kadangi jis yra šią temą atlikęs ir nemažai tyrimų, bet taip pat ir dėstęs paskaitas apie Bibliją, kiek minėjau, tiek LCC, tiek kitose vietose. Tai sveikas, Matthew. Labas. Labas, sveiki. Matthew, kaip jau supratote, tikriausiai yra ne lietuvis, jis yra amerikietis ir šiandien turėsim laidą įrašinėti su vertimu, tai aš bandysiu klausti angliškai, po to išversti savo klausimus į lietuvių kalbą bei tą patį padaryti su Matthew atsakymais. Ir kaip minėjau, šita tema tikrai verta aptarimo, kas yra Biblija. Bandysim šiandien pasigilinti, suprasti, atsakyti kai kuriuos klausimus apie tai, kaip buvo suformuotas biblinis kanonas, kas per dalykas yra ta pati Biblija, kodėl tiek daug skirtingų interpretacijų, ar jinai sunkiai ar lengvai gal suprantama galėtų būti, kokie yra dažniausiai sklandantis neteisingi supratimai apie ją. Visi šitie klausimai jau šiandienos laidoje, bet nieko ilgai negaišdamas, primenu, dar prieš pradėdamas pokalbį su Matthew, primenu, kad galėsite šitą laidą rasti taip pat ir apologetika.lt podcastų platformoje, Podbean bei YouTube kanale. Tad jeigu norėsite pamatyti ir vaizdą, kadangi Matthew yra labai gražiai apsirengę šiandien, skirtingai negu aš, galėsite tą ir padaryti. So, Matthew, let's just go straight to your story. First of all, I would like to ask you, what was your background growing up? Have you had any Christian influences, and how did you become Christian? Because from what I know, you haven't been one your whole life, or maybe you have, but there was, like an interesting story related to that. So I'll just ask this in Lithuanian for the guest, and then you can go. Tai aš norėjau paklausti Matthew, kaip jis užaugo, kokioje šeimoje, kokiu turėjo įtakų, gal iš krikščionių, ar jis visą gyvenimą buvo krikščionis, ar ne, ir iš esmės kokia yra jo istorija. So Matthew, go ahead. Yeah, first of all, thank you for having me, Laurynas. Ačiū, kad mane pakvietė, Laurynai. I'm very happy to be here, and Džiaugiuosi čia būdamas. I'm sure we'll have a good time and a good discussion. Esu tikras, kad gerai pakalbėsim, padiskutuosim. Yeah, I basically grew up in a fairly typical Southern conservative Christian family. Tai aš užaugau pietinėse Jungtinių Amerikos valstijose, tokioj, galima sakyti, konservatyvioj, tipiniai krikščionių šeimoj. And as far as I remember, my father was a pastor at an evangelical church. Ir kiek aš atsimenu, mano visą savo gyvenimą, mano tėtis buvo pastorius vietiniai evangeliniai bažnyčiai. So, of course, I was the youngest of 4 children. Buvau jauniausias iš 4 vaikų. And I was a regular at church, all 3 services. Nuolat eidavau į bažnyčią, nuosekliai, visas 3 pamaldas during one day. And I think that experience was both positive and negative. Ir aš manau, šita patirtis buvo tiek teigiama, tiek neigiama. And I definitely appreciated growing up within the teachings of the church and being familiar with the Bible. Be abejo, aš vertinu tas patirtis, kad buvau supažindintas su Biblija bei bažnyčios mokymu. And at the same time, I think to some extent everybody kind of has their own specific
biblical background that they might grow up in. Ir aš manau, kad kone kiekvienas žmogus yra augęs vienokiai ar kitokiai aplinkoje, kur yra gavęs vienokią ar kitokią informaciją apie Bibliją. And I definitely had my own cultural experience with being in the church. Ir aš taip pat patyriau tą tokią kultūrinę patirtį buvimo bažnyčioje. And that shaped a lot of my perspective on God and on the Bible. Ir visa šita patirtis formavo mano supratimą to, kaip aš suvokiu Dievą bei pačią Bibliją. And as I got older, I think I began to challenge some of those maybe beliefs or aspects of that Christian culture that I grew up in. Ir man jau augant, tampant vyresniu, aš pradėjau kelti klausimus ir mesti pat savo iššūkius, tiksliau įvairiem tiem dalykam, įsitikinimam apie Dievą ir apie Bibliją, kuriuos įgijau augdamas. And that definitely caused me to gravitate towards biblical studies and theological studies. Ir šita patirtis mane vedė link biblinių studijų ir teologinių studijų. Yeah, and so there was somewhat of a two main things that were kind of guiding my, I guess you could say, Christian faith. Buvo du pagrindiniai dalykai, kurie buvo tokios kaip gairės mano krikščioniškam tikėjime. One was, how does faith match up with I guess you could say scholastic or academic research. Tai pirmas klausimas buvo, kaip tikėjimas veikia kartu arba yra lyginamas su akademiniais tyrimais. And then the other part was, does this make a difference in my life? How does this make a difference in the people that I attend church with? Ir antras dalykas buvo, kaip visa tai veikia, kaip aš gyvenu savo gyvenimą ir tų žmonių, su kuriais aš kartu einu į bažnyčią. And really, I guess you could say over the last 10 years, I used to think that those two lines of inquiry often went in different directions. Ir aš galiu pasakyti, kad buvo toks laikas, kai ir pastaruoju laiku, kai šitie du dalykai tarsi išsiskirdavo, nueidavo į priešingas pusės. And I think the more that I understood the biblical culture that I grew up in and the one that I've kind of lived in academically, I've just been trying to bring those two together. Ir tuos du dalykus, tai kaip aš išgyvenau savo krikščionišką gyvenimą ir visą savo kultūrinę krikščionišką patirtį, bei akademinės studijas, konkrečiai Biblijos ir bandymą suprasti krikščionybę akademiškai, aš bandžiau šios du dalykus suderinti savo gyvenime. And not necessarily to try to defend the culture that I grew up in, but more to make sense of why people believe what they believe about the Bible, about Christianity. Ir mano tikslas nebuvo būtinai apginti tą kultūrą, kurioje aš užaugau, bet daugiau kelti klausimą, kodėl žmonės tiki tuo, ko tiki. Yeah, and so in really kind of working through my own, I guess you could say, pain or experience growing up in a certain culture, I've been exploring just my own faith and my own understanding of the biblical text. Ir bandydamas eiti per įvairų skausmą ir tas kultūrinės patirtis, kurias aš gavau iš tos aplinkos, kurioje augau, aš bandžiau visą tai suprasti, biblinio tyrinėjimo šviesoje. Yeah, so my studies and my theological studies in seminary and the doctoral research was really more of a search for myself. But now it's leading to more, how can I help other people along their journey in understanding the Bible? Tai mano teologinės studijos seminarijoje bei po to tyrimai doktorantūroje buvo daugiau skirti man pačiam, bet dabar jau esu tokioje pozicijoje, kai bandau suprasti, kaip visi šitie dalykai galėtų padėti kitiems žmonėms, kaip aš galėčiau padėti kitiems žmonėms. So what that means for me now, I'm a pastor at the International Church of Vilnius.
ir ką tai reiškia man dabar. Aš esu Tarptautinės bažnyčios Vilniuje pastorius. And I've started my own podcast as well called The Word of Pod. Ir taip pat pradėjau savo tinklalaidę pavadinimu The Word of Pod. And this also includes, stuff that I've been writing and academic publications that I've been working on. Ir tai įtraukia ir tos dalykus, ties kuriais aš dirbau, bei mano akademinius straipsnius arba tai, kas buvo išleista. Yeah, so really it's just it's kind of diverse. It includes just pastoral ministry, research, and also writing for a popular audience. Ir tai traukia labai daug skirtingų dalykų, tai kaip ir pastoracinė tarnystė, įvairūs tyrimai, bet taip pat ir populiariai straipsniai. Dabar ką tik kalbėjau šiek tiek apie savo istoriją, kuris užaugau, kas vedė prie studijų. Ir dar norėjau tiesiog jo paklausti, ką dabar ir padarysiu, apie tai, kaip jis iš tikrųjų patyrė tą susitikimą su Kristumi, nors užaugau krikščioniškoje šeimoje, krikščioniškoje aplinkoje, bet tas tikėjimas nebuvo visą laiką toks pat, tai labai trumpai. Matthew, so just one short thing before we move on to the question about the Bible, what it is. About your personal journey, I want to ask, how did you encounter, Jesus? Was there like a more specific particular point in your life, or was it more of a journey and experience? I guess it's journey for all of us, but still, were there any turning points for you when you made your faith your own, because you grew up in a pastor's home? Mm-hmm. Yeah, I mean, I was a very sensitive kid. I had a very strong sense of guilt and of justice, and so I feel like I was at a very early age aware of problems in the world and in my own life. Aš buvau labai jautrus vaikas ir patyriau tokius labai stiprius išgyvenimus, jausmus ir supratimą kalties ir teisingumo, dėl to labai sąmoningai supratau įvairias problemas tiek vykstančias pasaulyje, tiek mano paties gyvenime. And so at an early age, I was probably 5 or 6, but just being exposed to the Bible and being exposed to the gospel fairly consistently from my parents, I made a profession of faith and at a really, really young age. Tai pakankamai anksti savo gyvenime, kai buvau gal kokių 5-6 metų, būdamas pažindinamas su Biblija, tiek su pačia Evangelija, aš išpažinau savo tikėjimą pakankamai jauname amžiuje. And that faith really continued, throughout my adolescence and my teenage years. But at the same time, there was a really strong conflict between what I believed and what I thought that meant for my life. Ir nors tas tikėjimas tęsiasi ir per mano paauglystę ir jaunystės metus, bet buvo toks vidinis konfliktas tarp to, kuo aš tikėjau, ir tai, ką tai reiškia mano gyvenime. And I think it was more also of a continuation of that kind of sensitivity to the wrongs that I experienced in my life. Ir buvo toks tęstinumas tų, sakykime, jausmų, apie kuriuos jau pasakojau prieš tai, kalties ir panašių susijęs su dalykais, kuriuos aš patyriau savo gyvenime. And I think also one main issue is very similar to what Paul speaks about in 1 Corinthians 1, and that is that the gospel appears to be foolishness from the world's perspective. Ir vienas iš tų gal dalykų ar klausimų būtų tokių, apie ką kalba ir apaštalas Paulius pirmam laiške korintiečiams, apie tai, kad Evangelija atrodo kvailystė iš pasaulio perspektyvos. And without it being directly related to my parents or my particular church, I just kind of felt that my American Christian perspective was in conflict with sometimes the gospel.
Ir nekalbant dabar apie mano šeimą ar bažnyčios gyvenimą, tačiau tas toks ta amerikietiška krikščioniška kultūra atrodo, kad jinai būdavo kartais prieštaraujanti tai, kas yra Evangelijoje. And that's really when I started to question things because from a very superficial perspective, Jesus and those who follow Christianity appeared to be weak and passive. Ir bent jau žiūrint paviršutiniškai, tai yra lyginant su pačiu Jėzumi ir tais, kurie sako, kad juo seka, jie atrodo tokie silpni ir pasyvūs. And as a kid, especially, I was always taught that that God is powerful and God is loving and wants people to do well and thrive. Ir aš nuo vaikystės buvau mokomas, kad Dievas yra galingas, kad jis žmonės myli ir kad jis nori, kad mums gerai sektųsi ir kad mes klestėtume. And this really led to frustration because I started to experience negative feedback because of my faith. I started to experience not helpful and not enjoyable things. You mean at school? Yeah, at school, but also personally at home. No. Yeah, and basically both of those, home and school, yeah. Ir dėl savo tikėjimo aš patirdavau tokių nemalonių pakankamai jausmų tiek mokykloj, tiek namie ir tai man atrodė šiek tiek prieštaraujantys dalykai tam, ko aš buvau mokomas. So what appeared to me to be passive and weak, in other words, letting the world kind of take advantage of you, it slowly started to transform into understanding truly why, and as opposed to just turn the other cheek, don't allow, that type of thing to bother you, I guess you could say. Ir ilgainiui po to šitą patirtis man padėjo kelti tada kitokį klausimą, tiksliau suprasti kitokį klausimą ir gauti į atsakymą. Tai yra, kodėl taip vyksta, kad nors tas patirtis buvo nemalonios, bet galiausiai tai buvo susijęs su tuo, kas yra ir pasakyta, kad atsuk kitą savo skruostą, kad šitos patirtis taip manęs nekamuotų. And so I guess to make a long story short, I started to see the gospel as strength. Ir taip pasakojant tokią ilgą istoriją, ją sutrumpinant, tai aš pradėjau matyti Evangeliją kaip stiprybę. That it was a very high calling, like the calling of Jesus, to put oneself in a position where you don't necessarily deserve what's happening to you, but it is for the sake of other people. Ir aš pradėjau tai matyti kaip tokį aukštesnį pašaukimą, panašiai kaip Jėzus, kai tu esi pasiryžęs ar kviečiamas atsidurti tokioje pozicijoje, kuri yra nemaloni ir kurios gal tu nenusipelnai, bet tai daryti dėl kitų žmonių. And not really just for other people, but also to follow Christ it's for us. It's for us to become more like God through our experience that's similar to that of Jesus. Ir ne tik dėl kitų žmonių, bet ir dėl mūsų pačių, nes sekdami Kristumi, tai yra sekti Kristumi ir yra tai, kas yra mums reikalinga tapti panašiu į jį. So that really was not something that I grew up thinking about. Faith and Christianity, it was more for me kind of a moralistic worldview that was sometimes emphasized or played on my guilt. Tai augant iš tikrųjų tas tikėjimas buvo daugiau toks paremtas moralistiniais įsitikinimais, kad ir žaidžiantis su mano gėda. So here we are talking about the Bible, trying to figure it all out. Bet dabar esam čia ir bandysim kalbėti apie Bibliją ir visą tai.
išsiaiškinti. Dėl to, kad tai yra svarbus klausimas ir pakankamai neaiškus ne tik netikintiem, bet kartais ir tikintiem žmonėm. Tai ir pradėsiu tokiu paprastu klausimu. Kas yra Biblija? So, Matthew, very simply, what is the Bible? Wow, that's a big question. Tai yra didelis klausimas. I guess you could start off by saying that it's a compilation. It's a collection of writings. Galima sakyti, kad tai yra tokia kaip kompiliacija, kolekcija įvairių raštų. Oftentimes, I think people see the printed, published version of maybe their Bible that they have at home or one that's in a pew at church, and they think that it's just one author and start to finish one piece of work. Kai kurie žmonės pamatę tą Bibliją kažkur namie ar, pavyzdžiui, bažnyčioje ant suolo, galvoja, kad čia yra viena knyga parašyta vieno autoriaus. And the idea of having a singular collection, I think for the regular person, the commonplace population, is really something that came about from the printing press. Ir aš manau, kad šita idėja atėjo būtent nuo to laiko, kai buvo išrasta spausdinimo mašina. So, I think the modern perspective of what is the Bible is somewhat different than maybe even the earlier church. And of course, I mean, before the church, the Jewish perspective of a collection of scripture. Tai dabartinis modernus Biblijos supratimas be abejo skiriasi nuo ankstyvosios bažnyčios ir netgi nuo to, kurį turėjo žydai, kai dar nebuvo susiformavusi krikščioniškai bažnyčia, kalbant apie žydų raštus. I think the Jewish perspective and the Christian perspective agree, though, in that there is a belief that it is a means by which God is speaking to the people of God. Ir aš manau, kad bent jau šioje vietoje krikščionys ir žydai sutiktų, kad šventieji raštai tai yra būdas, kuriuo Dievas kalba savo žmonėms. And this is theologically called revelation. Ir teologiškai kalbant, tai yra vadinama apreiškimu. It's literally God breaking into the lives of humanity through individual authors. Tai ko netiesiogiai būtų galima pasakyti, kad Dievas tarsi prasilaužia į šitą realybę per individualius autorius. And these authors are presenting this information and maybe even more than information, but also their perspective through various genres. Ir šitie autoriai pristato šitą apreiškimą, bet ne tik apreiškimą, bet taip pat ir tam tikrą prasme savo perspektyvą įvairiais žanrais. So, for example, there's certain books that will chronicle or be a narrative or a collection of histories. You have other books that are just raw emotion in the form of poetry. Pavyzdžiui, yra tokių knygų, kurios tiesiog registruoja ir aprašo konkrečius įvykius ar pasakojimus, kurie įvyko, bet kitur tai yra tiesiog grina emocija, besireiškinti poezija. And then you have other books that seemed almost science fiction-like or fantastical that are of the future and of our things to come that almost seem bizarre or strange. Bet ir tokių knygų, kurios iš pirmo žvilgsnio atrodytų kaip mokslinė fantastika, kurios kalba apie įvykius, kurie dar bus, kurie atrodytų labai keisti, net nepatogiai keisti. Yeah, so I would say, I mean, if I could just say it simply, it's a collection of scripture or of writings that the church and the Jewish believers have taken to be authoritative. Jeigu aš galėčiau pasakyti tai paprastai, tai yra raštų kompiliacija, kuriuos krikščionių, bet taip pat ir žydų, be abejo, čia reikėtų pasakyti redaktorius tokią pastabą, kad ne visus žydai pripažįsta, tokia kompiliacija įvairių raštų, kuriuos žydai, bei po to krikščionys pripažino kaip autoritetingus. Right, but there's some other questions that people ask. So I'll ask you this.
maybe just to clarify, because I've gotten this question from a person that I know, and he said, "Isn't the Bible just a fairy tale?" That's the way he put it. Tai aš tiesiog paklausiu Matthew, ar kaip jis atsakytų tokį klausimą, ar Biblija nėra tiesiog pasakų knyga. Well, that's definitely a perspective. Tai viena iš perspektyvų. And that perspective, let's just take this, example. That perspective assumes that it is meant to tell a story. Ir jeigu imtumėm šią konkrečią perspektyvą, tai joje prielaidoje, šitame klausime yra tokia prielaida, kad tai turi papasakoti kažkokią istoriją. And if we want to answer this question, is it a story? Is it made up? Is it meant to be an example or fact? It's important to look at the perspective of the author. Ir kad atsakytume šitą klausimą, mes turim paklausti kitų klausimų. Pavyzdžiui, ar tai turėjo būti, ar tai yra kažkoks faktas, ar tai turėjo būti tiesiog kažkokia pamokanti istorija, kažkoks pasakojimas. Ir tam, kad sužinotumėm, mums reikia pažiūrėti į paties autoriaus perspektyvą. So, in a way, it really depends on which parts of the Bible that you're studying. Tai tam tikrų būdų iš tikrųjų tai priklauso nuo to, kokią mes biblinę knygą studijuojame. Ar kokią dalį. And by that, I don't mean that parts of the Bible are made up and parts of the Bible are fairy tales. Bet tai sakydamas, aš neturiu omenyje, kad dalis Biblijos yra išgalvotos, ar kad tai yra tiesiog kažkokios pasakos. But that each individual parts of the Bible, as far as genre is concerned, are out to do and accomplish different things. Bet noriu pasakyti tai, kad skirtingos dalis Biblijoje, jos arba skirtingos knygos Biblijoje, jos turi skirtingą tikslą, kurį nori pasiekti. One problem that I think the skeptic or the secular person struggles with is trying to read the Bible from their modern perspective. Viena iš tokių problemų, su kuria susiduria gal modernus skeptikas, jeigu būtų galima tai pavadinti, kad jis nori skaityti Bibliją iš savo modernios perspektyvos. So even, let's say, in the 9th century BC to the 6th century BC, when these prophetical writings are being written. Tai nuo 9 amžiaus prieš Kristų iki 6 amžiaus prieš Kristų, kai buvo rašomi tie pranašiški raštai. It would be perfectly normal to view creation or explaining how the world works through a perspective that is very much rooted in the Bronze Age or pre-enlightenment. Tai tuo metu, bandant paaiškinti kūrimą, patį ir sukūrimą, būtų aišku visiškai buvo normalu ir taip ir vykdavo bandyti aiškinti tai iš tokios bronzos amžiaus perspektyvos, kuri tikrai yra iki apšvietos epochos. So for example, if in the creation account, if human beings are created from dust, or perhaps later on in the Old Testament, it says that the sun is going around the earth, it's really easy for the modern skeptic to say, the Bible must not be true. Ir aišku, turint omeny tokius pasakojimus, kaip žmonės sukūrėmi iš dulkių arba kad saulė sukasi aplink žemę, tai moderniam skeptikui iškart yra labai lengva pasakyti, čia yra nesąmonė. So I think one thing that the skeptical person that may say, this may not be true, I think the one positive thing that comes from those type of doubts or objections to the Bible is that it's important to look at archaeology and history. Bet vienas toks yra, jau padedant į šalį visas tas tokias stiprias abejonės, bet jos gali turėti vis tiek turėti pakankamai gerų rezultatų, nes veda prie, pavyzdžiui, pažiūrėjimo į archeologiją ir istoriją. And of course, I mean, any answer to that type of objection, it wouldn't do it justice if it was just a couple minute soundbite response, but Ir be abejo, nebūtų teisinga tiesiog atsakyti į tokį prieštaravimą tiesiog per 2 minutes. But ultimately, it is a story
despite it being a compilation, there is a common theme and a progression towards a specific end. Ir nesvarbu, kad tai yra rinkinys, šito žodžio ilgai ieškojau, kad tai yra raštų rinkinys, tai vis tiek yra vientisa istorija vedanti link kažko. And lastly, the writings are always going to be within a specific belief system. So it requires faith. It requires there to be some element of mystery in regard to believing things that are in it. Ir be abejo, tie raštai vis tiek yra tam tikrame tikėjimo kontekste ir jie įtraukia tokią paslaptį ir konkrečius įsitikinimus tam, kad būtų galima suprasti, kas ten yra. Kalbuosi su Matthew Steinfeldu apie Bibliją, kas jinai tokia yra, kaip ją suprasti. Dabar kalbėjom apie biblinius žanrus ir dabar norėjau jo paklausti apie interpretacijas. Kodėl tada yra tiek daug skirtingų interpretacijų, jeigu yra ir skirtingi žanrai Biblijoje, bet yra tada labai daug krikščioniškų denominacijų, kurios supranta tuose žanruose esančią informaciją ir biblinėse knygose esančią informaciją visiškai kitaip. Gal ne visiškai kitaip, bet šiek tiek kitaip. Ir lyg tai trūksta tos krikščioniškos vienybės, vienodų supratimo. Tai kaip žmogus, ar jis nepasimes tiesiog skaitydamas Bibliją pats savo ir gaus visai kažkokią kitą žinią negu kažkas kitas. So Matthew, now regarding trying to interpret those different genres and different parts of the Bible, different books that are in it, because as you said, it's a compilation. It's not like a one book, even though it's under one cover nowadays. When a person, just a simple person, tries to interpret a book of the Bible, and is it possible for him to even understand what's in there? Because we see a lot of different, denominations and different kinds of people who interpret the Bible differently. So how do we get to what the Bible is all about, or that particular part of the Bible is all about? Yeah, that's a great question. I think if you could find someone that has never read the Bible before and has zero religious background. Ir tai yra geras klausimas ir aš manau, kad jeigu tu surastum jeigu mes surastume žmogų, kuris niekada nėra skaitęs Biblijos ir neturi jokio religinio konteksto, which I know that is probably impossible to find. Ir aš suprantu, kad tai tikriausiai yra praktiškai neįmanoma. But if you were to find someone like that and to have them read the Bible from Genesis to Revelation, Bet jeigu atrastumėm tokį žmogų ir paprašytumėm jo perskaityti visą Bibliją nuo pradžios knygos iki apreiškimo knygos, and let's say you found several people like this and you had them do this, they would probably come up with different perspectives on what the Bible is and what the Bible means. Ir jeigu surastum net ne vieną, bet kelis tokius žmonės, tai gali būti, kad jie prieitų prie skirtingų išvadų ir papasakotų apie Bibliją iš skirtingų perspektyvų, apie ką jinai yra ir kas jinai yra. And one thing that is problematic Vienas dalykas, kuris yra problematiškas, is that if one is reading the Bible outside of a church perspective, it can sometimes be problematic. Ir jeigu žmogus skaito Bibliją išlipęs, vadinkime taip, iš bažnyčios kontekstų, tai tikrai gali tapti problematiška. And I don't mean this like in a 16th century Roman Catholic perspective where you can't have your own Bible and you can't be making those decisions yourself. Ir aš neturiu to omenyje, kalbėdamas, sakykim, kaip 16 amžiaus katalikų bažnyčios kontekstas, kad negalima turėti savo atskiros Biblijos ir skaityti ją pačiam savo. But what I mean is that if one is trying to interpret the Bible outside of what the church believes, it's very, very difficult to understand. Bet ką aš turiu omenyje, tai jeigu žmogus bandytų skaityti Bibliją visiškai nepaisydamas to, ko bažnyčia tiki, tai gali būti labai sudėtinga. So the book of Acts speaks about what is called the kerygma, which is basically this message or belief that what the church foundationally believes.
Ir apaštalų darbų knygoje yra kalbama apie kerigmą, kad tas terminas praktiškai reiškia tai, kuo bažnyčia tiki, tokie esminiai pamatiniai įsitikinimai. So what does the church believe? What does the church think about God and Jesus and the text, the gospel? Tai ko bažnyčia tiki, ką jinai galvoja apie Dievą, apie Jėzų, apie Evangeliją. And one way that people have tried to establish this is through councils. For example, the Council of Nicaea. Ir vienas iš būdų, kai bažnyčia bandė tai įtvirtinti ar suprasti, tai yra per susirinkimus, pavyzdžiui, Nikėjos susirinkimas. There's also really early examples of believers taking what they've learned from Christ and from the apostles and have developed it into a systematic belief system. For example, the Apostles' Creed. Yra, aišku, ir kitoks būdas, pavyzdžiui, kai tikintieji bandė tiesiog žiūrėti į Jėzų ir į apaštalus, kaip jie gyveno, ko jie tikėjo, ir padaryti tokį tikėjimo išpažinimą, pavyzdžiui, apaštališkasis tikėjimo išpažinimas. So, for example, in Colossians, there's almost a creedal aspect to it where Paul sometimes recites what appears to be early Christian kind of statements of faith. Laiške kolosiečiams galima sakyti, kad yra toks lyg tai tradicinis ar toks susijęs su išpažinimu dalykas, ką Paulius lyg tai cituoja, kas jau yra tarsi ankstyvas tikėjimo išpažinimas. So ultimately, the question, how does just the average person study the Bible? I think it starts with understanding the foundational beliefs of the church. Tai jeigu mes klausim to klausimo, kaip tiesiog žmogui paprastam pradėti skaityti Bibliją, tai reikėtų pabandyti suprasti pirmiausia esminius bažnyčios įsitikinimus. And of course, once kind of those foundational or cardinal beliefs are established, I think that gives a good framework for reading these texts. Ir kai turime tą rėmą tų dalykų, kurie būtų galimi pavadinti kaip esminiai įsitikinimai, tada tuose rėmuose tampa šiek tiek aiškiau bandant skaityti Bibliją. And personally, I mean, this would, I guess, be my personal advice would be try to understand the text through, I guess you could say, a form of literary analysis. Ir mano asmeninis patarimas būtų pabandyti suprasti tekstą per tokią literatūrinę analizę. That you look for certain things like characters or plot or repetition, things that you would say you'd look for if you were studying Shakespeare or some other type of literature. Tai skaitant tą tekstą reikėtų ieškoti tokių dalykų kaip, pavyzdžiui, veikėjai, paties veiksmo eiga ir panašiai. Tokių dalykų, apie kuriuos siužetas, apie kuriuos kalbėtumėte arba atkreiptumėte dėmesį, pavyzdžiui, studijuodami Šekspyrą. Tęsiam pokalbį su Matthew, jau šiek tiek mažiau ribojami laiko formatų ir konkrečiai radijo laidos formatų, bet yra labai įdomių dalykų, apie kuriuos dar noriu pasikalbėti su juo. Konkrečiai apie tai, kaip suprasti Bibliją ir gal su tokias sudėtingesnės vietas Biblijoje. Viena iš jų tai yra pačios Evangelijos, kurių yra 4, vadinamos tai pagal Morkų, pagal Matą, pagal Luką ir pagal Joną, ir juose yra tokios informacijos, kuri yra susijusi su stebuklais. Ir tai netgi buvo pakankamai problematiška kai kuriems asmenims, kaip, jeigu neklystu, Thomas Jeffersonas išėmė tas stebuklinės istorijas ir padarė savo Jeffersono Bibliją, kadangi norėjo palikti tą informaciją, kurią, sakykim, Kristus yra perdavęs apie jį, ką jisai sakė, ką jisai darė, bet norėjo išmesti visą stebuklinį dalį, kadangi tai yra gal keista moderniam arba šių laikų žmogui. Tai dabar norėsiu paklausti paties Matthew, kaip yra būtent su tuo, kaip reikėtų vertinti Evangelijas ir kaip tvarkyti su ta informacija susijusi su stebuklais ten. All right, Matthew. Now, regarding the Gospels, and we have 4 of them, the way they're called, the Gospel according to Mark, according to Matthew, according to Luke, and according to John. And there are some stories in there that involves that involve quite strange things, what we call miracles. And if I'm not mistaken, Thomas Jefferson, he came up with his own Bible,
He just took out all the miracles from the story and just, had a very sort of secularized version of Jesus' deeds and words, basically. So now talking specifically about the Gospels, what are they? What kind of genre would they belong to? And what do you do with the miracles? Yeah. Well, the Gospels, I think they have become their own genre. Aš manau, kad Evangelijos tapo žanrų pačiu savaime. So the Gospels kind of became a tool or a method of telling the story about who Jesus is. Tai Evangelijos tapo tokių įrankių arba metodų pasakoti apie tai, kas Jėzus yra ir ką jis padarė. And I think that it's important to not just view the Gospels as history. Man atrodo, yra svarbu matyti Evangelijas ne tik kaip istoriją. And the reason I say that is because there's certain things that have been put into the Gospels. For example, at the very beginning, Luke is talking to Theophilus, this person. Ir kodėl aš taip sakau, kad tai yra svarbu dėl to, kad, pavyzdžiui, Evangelijoje pagal Lukas kalba Teofiliui. So if you read the beginning of Luke 1, it's very clear Luke has an agenda. He's trying to convince Theophilus that everything that he's been taught is true. Ir akivaizdu, kad Lukas turi tikslą, jis nori parodyti Teofiliui, kad tai, ką apie jisai rašys, yra tiesa. Just very quickly. So he said, not to view them as history all the time or to view them as history. Well, I think that they're historical. Mm-hmm. I think they're meant to be historical. But the purpose of them is to persuade. Aš norėjau tik pasitikslinti, ar teisingai supratau, kad Matthew norėjo pasakyti, kad Evangelijos yra ne tik istorinės. Ir paklausęs to klausimo, Matthew sako, kad taip, jos yra istorinės, buvo toks tikslas, bet taip pat yra ir kitas tikslas įtikinti. And I guess that needs some clarification. I don't mean that they aren't historical. I mean that they aren't necessarily just for history. Ir ką aš noriu pasakyti, jeigu tai patikslinant, kad nors jos yra istoriškos, jos nėra skirtos vien tik istorijai. And the other gospel writers do this as well. For example, at the end of John says, "I write this so that you might believe and that this message is true." He's trying to make the statement of this is something that you can trust. Ir galime tai pastebėti ne tik Luko Evangelijoje, bet ir kitose, tame, ką daro kiti autoriai. Pavyzdžiui, Jonas savo Evangelijos pabaigoje jis rašo, kad šitie dalykai buvo surašyti tam, kad jūs tikėtumėte. So there's a whole world of research that is around this topic of the reliability of the text and miracles. Ir yra begalė informacijos, kuri yra susijusi su tyrimais biblinio teksto arba evangelinių tekstų patikimumu bei stebuklais. But as I was saying earlier, this is an issue of evidence from the text and figuring that out as much as we can. Bet taip pat tai yra susijęs su tuo klausimu, kaip bandant suprasti, kas yra pačiame tekste, vadinamais tas įrodymais, kuriuos pateikia pats tekstas. So, I think what's important is that Jesus' ministry, the person of Jesus, there were witnesses. These are written by texts by people who were with Jesus. Ir ką mums yra svarbu suprasti, kad šitie tekstai buvo parašyti žmonių, kurie buvo su Jėzumi. And as unlikely as the modern person may say miracles are, the miracles and the purpose of the miracles from a textual perspective are meant to show something. Ir nors modernus žmogus galvotų, kad
stebuklai yra labai neįtikimi dalykai, bet žiūrint tiesiog iš teksto perspektyvų, jie ten turi savo vietą ir jie turi savo tikslą. Jie turi kažką parodyti. And so this is kind of also getting back to what I was saying about the story of the Bible, is that the authors of the gospel have very much in mind the stories of the Hebrew Bible or the Old Testament and see Jesus as a fulfillment of those stories and those prophecies. Ir prisimenant tai, ką aš sakiau apie patį bendrą biblinį pasakojimą, tai Evangelijų autoriai taip pat tai turi mintyje, tai kas buvo pranašauta apie Jėzų ir kaip tai siejasi su to, kas dabar vyksta jo gyvenime. So the perspective of the author, the perspective of Jesus and the people that are in the stories, they would have no problem with miracles or seeing these fantastical actions as signs of something not being true. It's exactly the opposite. Ir žiūrint iš autorių perspektyvos, iš paties Jėzaus ar tų žmonių, kurie buvo tose ratuose perspektyvos, stebuklai tikrai nėra kažkas tokio neįtikėtino ar kas rodytų netiesą šitų pasakojimų, bet iš tiesų tai yra atvirkščiai. But also that doesn't necessarily mean because these particular cultures expect miracles that it caused them to believe or to think that Jesus was true. Bet reikia turėti omeny ir tai, kad tai nereiškia, jog kadangi tokia kultūra, pavyzdžiui, galėjo tikėtis stebuklų arba tikėdavosi stebuklų, kad jie tikėdavo bet kuo, arba kad būtent dėl to Jėzus yra tiesa. Because that's exactly Jesus' argument in several places, that if other people had seen these miracles, or even if they hadn't seen these miracles, they would have still believed the message despite Jesus performing miracles to people that didn't believe him. Ir Jėzaus netgi buvo vienas toks komentaras arba perspėjimas, kad net jeigu kai kurie žmonės būtų pamatę šitų stebuklų, kuriuos jis darė, jis tiek būtų netikėję. So ultimately, I think this is just my personal opinion, but people that are hung up on the Gospels or the message of the gospel because of the issue of miracles are really kind of fundamentally missing the purpose and the message of the Gospels. Tad mano asmeninė nuomonė, tie žmonės, kurie kažkaip nesugeba prieiti prie Evangelijos arba kažkaip yra rezervuoti dėl Evangelijos, būtent dėl stebuklų, negali patikėti arba nenori pažiūrėti į tai rimčiau, iš tikrųjų nepamato pačios Evangelijos esmės ir pačios žinios. I mean, ultimately, at the end of study, at the end of listening, it ultimately just comes down to the question of, do I believe this message to be true? Ir galiausiai tam studijų rezultate, studijavimo, tyrinėjimo rašto rezultate prieinam prie tokio klausimo ir turim iškelti savo tokį klausimą, ar aš tikiu šitą žinią, kuri yra čia skelbiama? That's the question, right? Yeah. I mean, it's difficult. I think a lot of people struggle with reading the Bible because they're coming from a modern perspective, and it seems too much. It seems like too much to be true. Ir taip, aš suprantu, kai kurie žmonės ypatingai žiūrėdami iš modernios perspektyvos žiūri į Evangeliją ir Bibliją apskritai ir jiems atrodo tiesiog per daug, kad būtų galima priimti kaip tiesą. And at the same time, this may be a bad example, but I mean, there's plenty of things that happen in the world that people can't explain that happen, and no one seems to be having a problem with those things. Ir tačiau žiūrint iš kitos pusės, atrodo, kad pasaulyje vyksta daug įvairiausių dalykų, kuriems nėra paaiškinimo, bet kažkaip žmonės per daug ties to neužstringa ir nesivargina, kažkaip jų tai neerzina. So, well, even though it's super interesting for me to talk with you, and given that we need to do, a translation, it takes twice as long to do everything. We are already
at the end of our conversation, because we don't have more time. But as I already told the listeners that I'll try to get you to one of our reasonable faith meetings, and we'll talk a bit more about this whole issue about the Bible and things like that. But at the end of our conversation, I just want to just ask you for a reason or two why should people read the Bible. So keeping two different audiences in mind. Sure. Having a Christians, because some Christians are struggling with reading their Bibles, right? So they're told that they should, and depending on the denomination, some denominations don't encourage a lot of reading. Some denominations do, So, but still, it's kind of hard to read it, day in and day out and things like that. But how could you encourage Christians to read the Bible? And then for a skeptical person, what would be the reasons why he or she should pick up a Bible and start reading it? Tai labai trumpai išversiu tą, ką aš pasakiau dabar, Matthew, tai noriu paprašyti jo dabar pačioje pabaigoje tiesiog duoti kažkokių priežasčių, kodėl turėtų Bibliją skaityti tiek krikščionis, nes tikrai ne visi skaito, ir kodėl turėtų Bibliją paimti ir paskaityti tas žmogus, kuris netiki krikščionišką žinią. Yeah, there's something very unique about the Bible, which is I guess you could say is one of my personal reasons for studying the Bible. Ir kalbant apie Bibliją, tai yra tiesiog kažkas joje tokio unikalaus, ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl aš pats asmeniškai noriu studijuoti Bibliją. And it's something that even the biblical authors admit themselves, that to the world and to the world's wisdom or philosophy or assumptions, that sometimes the text is coming across as foolish. Ir netgi patys bibliniai autoriai pripažįsta ir išpažįsta, kad tai, kas yra šventosiuose raštuose pasauliui, gali atrodyti kaip tiesiog kvailystė. And something that I find really, really interesting is that the average person, if they disagree with something, they very quickly dismiss it as untrue. Ir kas man pačiam yra labai įdomu, kiek aš pastebiu, kad toks paprastas žmogus, skaitydamas Bibliją, jisai labai yra greitas atmesti kaip neteisinga tą, ką jis skaito, tik jeigu jis nesutinka su tuo. Jei tik jis nesutinka su tuo. So if someone thinks that the Bible is untrue, what I'm about to say may actually be a reason not to read the Bible. Iš tikrųjų, ką aš dabar žadu pasakyti, gali būti priežastis neskaityti Biblijos, nes, pavyzdžiui, jeigu kažkoks žmogus nesutinka. But if someone, for example, if someone only reads something that they agree with, then they're ultimately never challenging what they believe. Ir jeigu kažkoks žmogus skaito tik tai, su kuo jisai sutinka, tai jis niekad nemes savo pačiam iššūkio permąstytų įsitikinimų. So, what I'm getting at is that the Bible is ultimately telling us that there is a problem. Ir ką aš noriu pasakyti, kad Biblija galiausiai mums sako, kad yra problema. That everything that we expect or everything that we dream of or all the good things that we can imagine. Ir Biblija kalba apie tai, kad visi tie dalykai, apie kuriuos mes svajojam, ir geriausi dalykai, kuriuos mes tik galim įsivaizduoti, that those things are real. Šitie dalykai yra tikri. But there is something that is keeping us from experiencing or knowing what that is. Bet yra kažkas, kas mūsų laiko nuo šitų dalykų patyrimo ir žinojimo, kas tai yra. So if people and their evil actions are the problem, jeigu žmonės ir jų pikti veiksmai yra problema, it makes sense to me that the text or something that would be from God would be disagreeable to the average person. Man atrodo logiška, kad tas tekstas arba tai, ką sako Dievas, būtų tai, su kuo paprastas žmogus kartais ir nenorėtų sutikti. And it really is amazing how many people who don't read the Bible think that it is simple.
Ir yra iš tikrųjų labai nuostabu ir taip keistai nuostabu man pačiam, kad daug žmonių, kurie niekad neskaito Biblijos, galvoja, kad jinai yra labai paprasta. And I mean, I saw this firsthand by teaching hundreds of people over 3 years at LCC, teaching the Intro to Bible class. Ir kai mokiau įvadą į Bibliją LCC Tarptautiniam universitete ir aš mokiau kelis šimtus žmonių per 3 metų laikotarpį, aš tai tiesiog patyriau, pamačiau, kaip tai atrodo. Yeah, and most of my students had very, very strong opinions about the Bible, and yet very few of them had actually read any of it. Nes labai daug mano studentų turėjo labai tvirtus įsitikinimus apie Bibliją, bet labai retas iš jų buvo ją skaitęs. And while, let me be honest, most of the students didn't leave the semester as finding some faith or making some claim as a believer. Ir aš būsiu atviras, labai mažai studentų pabaigė tą kursą būdami tikinčiais arba tapę krikščionimis. But most of them, after having read it for the first time, were very, very surprised by how challenging it was. Bet dauguma jų perskaitė Bibliją, skaitė Bibliją pirmą kartą savo gyvenime, jie buvo nustebę, kai galėjo pamatyti, kai pamatė, kiek iš tikrųjų jinai yra kelianti įvairių iššūkių. I would say that that's the main reason, because it is a very powerful book that challenges people to go beyond what is natural. Ir tai tikriausiai yra pagrindinė priežastis, kadangi tai yra labai galinga knyga, kuri meta mums iššūkį pabandyti prieiti prie tokių dalykų, kurie būtų už natūraliojo, vadinkim tai, pasaulio. But real quickly, there's also some other reasons. Bet labai greitai yra ir kitų priežasčių. And one of those reasons is that most of, if not Western philosophy, is based on Judeo-Christian perspective taken directly from the Bible. Could you repeat that? Yeah, that culture, that philosophy, that art is based mainly on Christian concepts, Jewish iconography. Now I got you. Yeah. Tai kita priežastis yra ta, kad menas ir kultūra, vakarietiška kultūra yra iš tikrųjų paremta labai daug įvairių biblinių vertybių. And this is something that I would have never really thought about, considering that I grew up in the United States with reading the Bible and it being just an everyday, thing in my life. Ir aš apie tai net nebūčiau pats pagalvojęs, turint omeny, kad aš užaugau tokioj krikščioniškoj kultūroj, būdamas apsuptas jos kiekvieną dieną ir skaitydamas Bibliją. But just in my experience, working with students from Eastern Europe that may not have had a strong exposure to the text, this is very surprising to them. Bet turint omeny tos studentus iš Rytų Europos, su kuriais man teko dirbti, kurie užaugo kitokioj kultūroj, tai jiems yra įstabu. So I would say, even if one isn't religious, or even if one isn't, seeking some type of personal faith or religion, Net kalbant apie tą žmogų, kuris nebūtų religingas arba net neieško jokio tikėjimo. And even if you remove any of the supernatural or the miracle, aspects from the text, Ir net jeigu patraukiant visą tą antgamtiškumą ir stebuklus iš teksto, that anybody that is wanting a well-rounded education or an understanding of where a lot of their literary or theatrical stories, any art, where that comes from, it's important to understand the stories of the text in the Bible. Tai bet kokiam žmogui, kuris nori turėti visapusišką išsilavinimą ir suprasti, iš kur yra įvairūs dalykai atėję į teatrą, į meną, į mūsų pasaulį, apskritai reikia būti susipažinusiam su bibliniu tekstu. Well, thank you, Matt, for coming in today. Unfortunately, we didn't have more time to discuss those issues, but as I said, we'll do a reasonable faith meeting with you. Hopefully, if you'll be able to come and then we'll talk about that, or maybe we can even do some, podcasts together, just in English, if that helps for some audiences. And
So thank you for coming. Ačiū Jums visiems, kurie klausėtės, kurie žiūrėjot. Čia buvo Laurynas Jacevičius kartu su Matthew Steinfeld. Where can people find you if they want to? You have any stuff online? Yeah, I said earlier, I have a podcast called The Word of Pod that's on Spotify and other streaming platforms. Okay, so I'll just make them available underneath this video so that people could go there and check it out. Yeah, and also we have I guess it's in the form of a podcast, but the regular Sunday services of the International Church of Vilnius are also on Spotify. Tai galima rasti Matthew įvairios informacijos internete, tinkladės formatu, tai Word of Pod Spotify platformai, bet tai taip pat ir International Church of Vilnius arba Vilniaus Tarptautinės bažnyčios Facebook paskyroje, pavyzdžiui, galima rasti įrašus iš sekmadieninių susirinkimų, tai yra pamaldų. Bet aš tiesiog pridėsiu nuorodas po šito vaizdo įrašui, taip pat po tinklalaidę. Tai dar kartą ačiū visiems, kurie buvot kartu, iki kitų susitikimų su Dievu.